nepasiekia tikslo ir Normantas su kamuoliu. Normantas atakuoja Igną Brazdeikį, apie tai ką tik kalbėjom, ir pataiko. Praleidžia į dešinę stiprią pusę. Neretai varžovai prisitaiko prie tokios Vilniaus komandos gynybos sistemos. Ypač dabar, kai dar ir Gyčiui Masiuliui reikia gintis prieš Lauryną Birutį. Margiris Normantas. Margiris Normantas, Markusas Fosteris, Gytis Masiulis ir Martynas Echodas. Normantas aukšto trajektoriją per Ulanovą. Šis iš 14. Ryto šortrolas nusimeta Echodas Masiuliui. Meta per Lekavičių. Normantas ir antrą iš eilės pataiko. Lukui trūksta ūgio. Arnas meta daugiau tritaškių nei dvitaškių. Normantas! Wow! Vos nesuplėšo tinklelio. Koks keuras. Iš 83 ryto naudingumo balų. Žalgiris turi tris komandinės. Vilniečiai nei vienos pražangos. Wow! Margiris Normantas. Čia kažkas jau iš NBA atrodo repertuaro. Per antrą rungtynių dalį Normanto sąskaitoje 20. Normantas dar kart iš Fosteris, atsiprašau. Bet šiandien jie vienas ir tas pats. Normantas, 3 taškai. Kaip dabar žalgiriečiai paliko Margirį Normantą. Dar kartą ši situacija. Butkevičius turėjo anksčiau, manau, reaguoti. Jis buvo vėl ilga pozicinė ataka. Žais Vilniečiai tikriausiai. Normantas jį prižiūri Akilę Polonarą. Normantas nori sužaisti pat, atsisako užtvaros, atakuoja Akilę, meta iš 3 taškų zono. Dar vienas tritaškis. Tritaškių pataikymai, skaičiai, kiekiai, irgi kosminiai. Normantas į baudos aikštelę, 30 taškas.